matyčiau pievas, sniegą, jo pakrantę rūžę, kad regėčiau, kad girdėčiau, kaip jis saugia rūžę, kad neš iš Ukrainos, į marias gyvesias, priešų kraują jis, paliksiu kalnus aš plačiasias pievas. Nežinau aukščiausio, kai užtarsite, sukilkit, pančius sudaužykit ir krauju piktų priešų laisvę atvartykit. Ir mane šeimoje laisvoje, naujoje ir laimingoje, neužmirškit paminėti žodelių širdingų. You know we got it locked down. Play it cool with the top jam. Rock, rock.